low energy, low character. So the result is logical. That's it. Buvo mažai energijos, tai rezultatas gana logiškas. Seems like it was worst game of Šiauliai team this season so far. I think yes. We was I understand that we have some roster problems that previous games we had some sick players like Pavelka didn't play it, Baslik still out, Karolis, other guys needs to overplay minutes like against Neveges we played with almost 7 guys only. And this load probably is too much to play 3 games a week. If you count that we play, I don't know, Monday, Thursday, then again Sunday, it's like a third game a week. And from that standpoint, we just give them the ball in hands. We run 3-1 fast break, we make some stops, we got some deflections from beginning, but at the end we just give them a ball and we see how Furmanovic is running full court and blocking the shot when we are shooting layup. And we can't respond in opposite side the same. So we need some guys back to the roster, and hopefully we can fix the problem. Treneris sutiko, kad tai buvo prasčiausia sezono rungtynės. Taip pat trūksta kai kurių žaidėjų, bet tuo pačiu metu komanda tiesiog atidavė kamuolius varžovams į rankas. Tuo tarpu, kai varžovai tiesiog bėgo pilnas aikštelės, pavyzdžiui, kaip Furmanovičius, tai trūko energijos. First two quarters you was using zone against opponents, but they was making a lot of threes. Why didn't switch these defense systems? I think first of all I understand that we don't have again many rotation players ourselves. We don't have Pavelka who is ready to run like 25 minutes man to man defending the pick and roll. Second thing, we expected that we can get rebounds, and we get rebounds, we get deflections, we get steals against zone. We just didn't convert it, nothing in the opposite side. And like I said, we had 18 turnovers and 14 in the first half. So if you steal the ball and you don't score in wide open shots, I don't say zone didn't work. Majauskas scored 2 times against zone, then he missed 3 shots. So for example, some other guys. We just needed to convert this defense from to offense, but we couldn't. Treneris nesutiko, kad komandinė zoninė gynyba neveikia rungtynėse, kadangi daug kartų pavyko išmušti kamuolį, perimti kamuolius, tiesiog nepavyko to paversti taškais. Polime labai geras rungtynės, kaip ir minėjau anksčiau, išpildėm tai, ką buvom sutarę, matėm, kur norėjom atakoti, žaidėjai išlaikė fokusą, siuntė kamuolį ten, kuris turi būti ir dėl polimo tai tikrai nėra dėlių problemų, tiesiog gynybai gal kažkiek reikėjo daugiau koncentracijose, bekdorose, atitvėrimuose, kur turėjom atitvert, bet visumoje tai neblogas rungtynės. Kaip kolega pastebėjo, pirmoji pusėje naudojotas tą Šiaulių aikštės gynybą savo tritaškiais metimais. Kaip sakėt, atsiprašau? Sakau, tritaškius gerai metėt, kai varžovai gynė aikštę. Tai kas belieka? O nenustebino, kad jie faktiškai pirmus du kėlinius aikštę gynė, o jūs laisvi tritaškius metėt? Tikrai nenustebino, nes aš tikrai žinau, kad jie ginsis aikštę. Tik tais nežinau, kiek laiko jie ginsis tą aikštę. Tai dar norėjau paklausti dėl Vordo iš pradžių. Nu, jis atrodo, tikrai atrodo, lyg ansvarį turi, bet kaip jis gerai juda ir nepavargsta, toks fenomenalus atrodo žaidėjas. Kol jisai taip žaidžia, tai man nei jo ansvaris, nei dar kažkokie dalykai kol kas netrukdo. Ir jisai puikiai išnaudoja tą savo kūną. Tos kojas gal atrodo neproporcingai pagal jos sudėjimą, bet kaip jos juda, kaip jisai ir perima kamuolius, kaip jis perdavimus paduoda, kaip jisai užsiima pozicijas, tai yra įspūdinga. O nebijot kažkai, jeigu jis taip žais toliau, kad kažkas gali perpirkti? Ne, nebijau, nu, tai nepakeičimų nėra, o kaip ten sakom, bei vilko neiki mišką. Tai. O ką galit pasakyti apie kitą naujoką, šiandien irgi ir 31 naudingumo balas, Larsonas, kokias jo geriausia savybė? Tai, kad jisai yra šaltų nervų, jisai puikiai kontroliuoja komandą, jisai yra tikras žaidėjas, žino, kada reikia papušinti, žino, kada reikia numušti tempą, puikiai organizuoja, gali ir pats savo susikurti ir gali sukurti komandos draugam progas. Ir atrodo, Majauskas gerai jau įsilėjo į komandą?
Visi trys naujokai, kurie prisijungė praėjusią savaitę, jie puikiai įsiliejo į komandą, mes žinom, kokie yra geri žmonės ir Aurimo tos pirmas rungtynės jau minėjo praėjusią konferenciją, kad tai buvo, nebuvo apie statistiką, jis žinau, koks jis yra, kokia jo patirtis ir kaip jis išneka su žaidėjais, kokius nurodymus duoda, tai jo patirtis yra mums labai svarbi, net netaškuose. Prieš sezoną minėjot, kad komandos tikslas ne tik patekti atkrintamasias, bet ir būti aukščiau, ten daug kas jokės iš tų žodžių, bet atrodo, kad dabar apetitas kyla bevalgant ir tikrai tokius tikslus ir keliat ir toliau, ne? Mano tikslai niekad nepasikeitė, aš savo visą laiką keliu aukščiausius tikslus. Čempionas te? Norėčiau čempionu būti be abejo, deja nepavyko, būnant asistentų, buvome labai arti, tai labai tikiuos kažkada ir kaip vyr treneris, bet kada, ar šį sezoną, ar kitoje ateityje, tai bus matyt. O taip pat ir nepamiršau tų pirmųjų skaudžių pralaimėjimų, tai čia labai greitai gali vėl viskas pasikeisti. Mes Lietuvoje mėgstam greitai nurašyti, greitai pakelti, tai palaukim, pažiūrėsim, kaip tas sezonas susidėlios. Dar prisiminiau, Vardas kažkaip labai šlupčia, ketvirto kelnio pabaigoje nieko nenutiko jam? Ne, jam nieko nenutiko. Manau, tai tiesiog buvo nuovargio požymiai.